jūsų pasakymas, kad Europa turi apsiginti pati, taip, labai svarbus ir labai teisingas, bet gal galit patikslinti, kada tai įvyks? Nes girdima tą pasakymą jau ne vienas mėno ir ne vienas pusmetis, tai norėčiau iš jūsų patikslinti. Antras dalykas, visiškai nesenai ponas Zelenskis pasakė, jeigu nebus JAV paramos, Ukraina pralaimės. Kaip jūs žiūrit ir vertinat tokią situaciją? Tai vis dėlto, kada Europos gynybos pramonė pradės, reiškia, suktis taip, kaip reikia Europai? Nes jūs matot, kaip greitai Rusija pertvarkė savo pramonę ir nežiūrinti tai, kad priėmėm visą eilę sankcijų, jų virš 12 turbūt dabar, bet skilių yra pilna ir jūs net nepakomentavot kolegos Denisto atsakymą, reiškia klausimo, kas vis dėlto planuojama, kaip užkirsim kelią, kad Europos gamintojų gaminiai nebūtų Rusijos karinės pramonės gaminiuose. Tame tarpe ir Prancūzijos įmonių gaminiai. Tai nesvarbu, kaip jie nueina, bet jie nueina iš tų įmonių. Tai iš tikrųjų klausimas labai svarbus ir kas planuojama daryti. Ačiū.